eiti Kučinskaitai dingotiniai jos. Nors kaip ir be akinių jį nemato ir vienu žodžiu, šiaip taip jį tenai gerai, kad kaip pasakoja jau ta mokytoja, nepasimėti ir geros iškalbos būta tos moters kaip kalbininkės. Na ir po to šitą pradeda visi ieškoti akinių, nu nėra. Po to, po kurio tai laiko, pasirodo monsinjoras prie ją, sako, tai galvat galėjai mano pasiskolinti. Sako, vienas rankoj laiko akinius, kitas kišeniukė ir da treti dar vėl kažkur tai. Tik žiūrint, nes akiniai pas jį atsiradę. Tai jis tyčia paėmė ar netyčia? Nu tai gal aš žino, kaip nori, taip gali traktuoti. Jeigu tyčia paėmė, tai toks pokštas. Nu būtų pokštas. O bet, jeigu netyčia apsiriko, tai kur čia pokštas? Kas buvo sava, artima, ten dabar šeiminikauja jam svetimi žmonės. Kai prisimena Stasė, gerai, kad jų gyvenamojų laikotarpį buvo prižiūrimi, paremontuojami. Su kokia meile monsinjoras aplankė kiekvieną obelį, vyšnį, džiaugiasi atremontuotą čia tėviškį. Nors tiek pagodė jam širdis, pasigodė, kad vienu žodžiu, kad nu, dar galėjo pasikalbėti su obelėmis.